Dėmesio, visos nuotraukos ir vardai yra atsitiktiniai. Viskas padaryta juoko forma, nereikia to priimti rimtai. Smagaus žiūrėjimo. Sveiki mano mėlyjei draugai. Su jumis aš, Arčibaldas, ir šiandien aš su jumis norėčiau aptarti gan įdomią situaciją, nutikusią 2019 metų kovo 7 dieną, kuri iš pažiūros atrodo kaip nekaltas pokštas. Tačiau taip nėra. Tai istorija apie žmones, kurie iš pažiūros netokie jau paprasti ir jų piktus kėslus. Bet prieš tai mums reiktų išsiaiškinti šią situaciją. Ir tam padės mano kolega Giedrius ir Žilvinas. Taip kad nieko nelaukdami, važiuojam. Prieš porą metų Jadvyga su draugais nusprendė atšvęsti gimimo dieną. Žmonių buvo daug, o kad visi tilptų į namus, reikėjo išnešti kelis baldus. Jadvyga baldus išnešė į rūsį, bet dabar daiktų iš ten niekas jai netiduoda. Situacija atrodo visiškai nekalta, bet išklausykime Jadvygos. Vat švenčiau 75. Išnešiau fotelį vieną. Tokį patį išnešiau. Tokį patį? Tokį patį. Ir kodėl jūs išnešėt rūsę? Žilvinai, praėjo 10 sekundžių. Vat švenčiau 75. Išnešiau fotelį vieną. Nors Žilvinas ir neišsiskiria labai aštriu protu, tačiau Jadvyga jam viską paaiškino. Švenčiau jubiliejų. Vietos nebuvo, taip? Čia. Taip. Ir vieną išnešiau, vienas žmogus buvo invalidas, atsisėdo ant jo į stalą. Turėjom tą pailgą ir dabar jie nuo pernai užkalė. Tikriausiai kaip ir man kyla daugybė klausimų. Kas, kodėl ir kurgi? Žilvinas viską išsiaiškins. Nu. O uogienės kokios nelaikydavot konservuotų daržovių tenais? Mes vaikas turim rūsiai, a čia bolerinė. Jinai ten vamzdžiai eina, viskas. A, nu dabar bent jau mums aišku, kur yra paslėptas Jadvygos fotelis. Bet nejaugi Jadvyga laukia tiek laiko ir kreipiasi tik tai dabar į tave pagalbą. Policija kviečiausiai į savo valdybę. Ir čia jaunu nieks į mane dėmesį. Oje, kai mane jie į čigonką ir nudės, ir nubus visko. Tai taip išeina, kad ponė Jadvyga kreipiasi į pagalbą, bet negana to, kad nieks jai nepadėjo, tai dar ir grasina jai. Ar tik kas nors nepapirko jų? Mėla ponė Jadvyga, aš matau, kad jūs kreipiatės į Kretingos rajono savivaldybės administraciją. Jie tie davė atsakymą, kad jūs neturite įgaliojimo. Šitas butas ne jums priklauso, ar ne? Anūko, bet vaikas, kokį įgaliojimą, jeigu aš anūko būtė gyvenu? Prašome pateikti buto savininko įgaliojimą. Priešingų atveju jūsų prašymo nenagrinėsime. Tai parašyta. Taip, ir į antrą kartą, kai atvažiavus, sakė, žiūrės, su manim net nekalbėjo. Viskas po truputį pradeda aiškėti, bet negalima vienai Jadvyga pasitikėti. Paklausinėkime jos kaimynės. Ponia Veronika, kokia yra situacija su tuo užrakintu rūsiu, kadangi tenais Jadvygos yra baldeliai prieš N metų palikti. Kas galėtų tą rūsį atlaisinti nuo visokių barjerų? Žinot, ką aš pasakys, tinta dalis iš vis turbūt laisvė. Įdomu. Tai taip išeina, kad viską, ką pasakė Jadvyga, yra melas? Ir boilerinė, visi vamzdyna, kadangi tie vamzdyna ir dalis tų šilumos tinklą nupjaustyt, bet ten yra vandens vamzdynai. Va, ir ten ir susineš, kas begalėjai visokis rakybolus. Na kągi, mes jau žinome gana daug. Bet kasgi vis dėl to padarė tokią niekšybę ir uždarė Jadvygos fotelį? Kam dabar panižo nagai paimti ir užrakintas patalpas? Kieno iniciatyva? Komendantas ir kaimynas Gužys. O dieve, tai ko aš bijojau. Baisusis komendantas ir niekšas jo padėjėjas kaimynas Gužys.
Bet prie šių niekšų mes dar grįšime. Labą dieną. Labą dieną. Ar su gerbiamu Arūnu kalbu? Taip. Ir čia mane lyg žaibu nutrenkė. Komendanto vardas Arūnas. Ponas Arūnai, jūs trūdo žurnalistas Žilvinas iš 24 valandų laidos. Aš galiu pasakyti, čia jau buvo atėję pas mus į savivaldybės. Viską apžiūrėjo šita moteris, kuri jums turbūt kreipės. Taip, Jadviga mums skambino. Ir dabar galvojam, ar mums reikėtų tenais važiuoti aiškintis, ar nevertėtų. Žinokit, nu, čia bergžės dalykas, nes visų pirma, jūs turėjot pasiteirauti, kas jums tokia yra. Faktas toks, kad jin yra neregistruota visų pirma, ne? Čia gyvena, nežinau, žento bute. Taip. O aš esu namo pirmininkas. Ar tai, kad jinai nėra registruota ar kitaip pažymėta kaip namo gyventoja, ar tai jums suteikia teisę savavališkai uždaryti prieimą prie bendro naudojimo komunikacijų? Patapau prieš 3 metus namo pirmininko, ne? Ten, kol jie iki to laiko gyveno, jie ten krovė šiukšlės. Nu, ta prasme, lentos... Sendaikčius nereikalingus namų apyvokos rakandus. Jo. O situacija su tom durim kokia galas, kad kažkokia lenta turbūt užkrito ir tos durys neatsidaro. Ten užkrito lenta tiesiog, ar ne? Ne, ten paprasčiausiai reikia tas duris pastumti ir jos atsidaro. Tai aš sprantu, kad ponė Jadviga, jeigu sugebėtų pati patekti tas patalpas, savo daiktus gali pasiimti. Nu gerai, bandysit. Jūs tik įsiklausykite šį niekšą, taip ir norisi uždaryti tam Rusį. Na, bet nieko, prie jo mes dar grįšim. Dabar čia viduje slepiasi tas turtas, kuris jums yra labai brangus, taip? Nu, aš dabar reikalausiu, kad man naują padarytų. Žyvinėlį, 2 metai. Jeigu bus supuvėjus, reikalausite, kad naują atpirktų. Taip. Bet čia parašyta, kad pašaliniams įeiti draudžiama. Mėla ponė Jadviga, mėla ponė, aš pašalinis ar savas? Savas. Taip. Ir viskas. Viskas. Ir taškas, ar ne? Man pasakė, aš savas. Na, Žilvinai. Parodi, ką mokė. Šalalala. O ten gale mano bus fotelis, bet čia pažiūrėkit, kas darosi jų. Mano ten bus. Oi, kiek čia visko. Taip. Ko tik čia nėra? Kas tokios? Šunis, katės ir gyvatės čia. Na, va. Na, va, specialiai užremtas. Specialiai užremtas. Va. Jis labai puikiai žino, kad užkrito, kadangi jis pas ir užkritė. Taip. Dabar mes tikrai galime pripažinti komendanto kaltę. Bet palaukite. Komendantas žmogus nemėgstantis teliuoti rankų. Tikriausiai jisai paprašė uždėti šią lentą kaimyno gūžą. Jūs tyčiai į galą padėjote. Jo. Klausykit. Ponė Jadviga, ar tas reikalas buvo vertas tokių pastangų? Aš matau, kad esi pelėjęs. Mhm. Tai 2 metai. Nuo kovo 18 dienos, nuo pernai jis guli čia. A dabar už namą. Kiek įvertintumėt žalą? 100 eurų. Jūs labai gerai įvardinot tą vaizdelį. No. Kaip vadinasi? Ponė prie suskilusios gelbės. Per daug prašė auksinę žuvelį. Potelio. Bet principas yra vis dėl to, kad mes nugalėjom. Nu taip, žiūrėjau, vienai. Na taip, gal Žilvinas su ponė Jadviga ir pasiekė to, ko norėjo. Bet dabar mes pereinam prie komendanto ir kaimyno gūžio. Pradėkime nuo kaimyno gūžio ir išsiaiškinti, kas jis toks, man padės Google. Ir štai, iš Google man pavyko ištraukti, jog gūžys gali būti lenkiška pavardė.
Ir dar šitas jokingas ponas Vaidotas Urbanavičius pasakė, jog žodis gužys apibūdina skydliaukės padidėjimą. Na, o dabar periname prie šiek tiek stambesnės žuvelės. Komendanto, arba kitaip Arūno. Ir čia man pasisekė. Google išmetė netgi 3 įtariamuosius. Manau, pirmą Arūną galima iš karto atmesti. Sprendžiant pagal balsą telefone, jisai gan per senas. Be to jisai Ignalinos rajono komendantas, o Žilvinas sakė, kad veiksmas vyksta pajūry. Šį kartą esame visai netoli pajūrio, Vidmantų miestelėje. Antrasis Arūnas dirbo komendantų Pravieniškių pataisos namuose atviroje kolonijoje. Dėja, apie jį man nieko nepavyko surasti, išskyrus jo Twitter'io akauntą. Na, ir trečiasis Arūnas taip pat dirbo komendantų, tačiau laisvės atėmimo vietų ligoninėje. Ir kai aš suvedžiau jo vardą ir pavardę į Google, išmetė štai šią nuotrauką. Ir tik pažvelkite, kas už jo. Nuotraukė akivaizdžiai matoma jūra. Reiškias, čia yra tasai Arūnas, nes veiksmas vyksta netoli pajūrio. Aš tikrai nesu 100% įsitikinęs, ar tai tikrai tas komendantas. Bet jeigu tai tiesa, įsiminkite šitą veidą ir kitą kartą, kai jį sutiksite kur nors gatvėje, prisiminkite, ką jisai padarė su Jadvygos foteliu. Ir Jadvygos fotelis čia tik tai vienas iš jo kriminalų. Pažiūrėkite bet kurią kitą 24 valandų laidą. Visur yra įmaišytas komendantas. Prisiminkite tai. Na, o su jumis buvau aš, Arčibaldas. Ir išlikite švieži. Iki.